Prezidentė Dalia Grybauskaitė 42 generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos kariūnams suteikė pirmąjį karininko leitenanto laipsnį. Tęsiant Lietuvos karo akademijos tradicijas, per ceremoniją apdovanotas geriausias akademijos absolventas. Juo tapo Ovidijus Kuzminas. Jam įteiktas kardas, kario garbės simbolis. Aivarui Bunokui. Simono Daukanto aikštėje Vilniuje 38 vaikinai ir 4 merginos prisiekė ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai, negalėdami jėgų ir gyvybės ginti tėvynę, jos laisvę. Prezidentė Dalia Grybauskaitė absolventams sakė, kad tai vienas garbingiausių įsipareigojimų šaliai. Būkite verti Lietuvos karininko vardo ir garbingai tarnaukite savo valstybei ir mūsų žmonėms. Linkiu visiems ryšto. Tvirtumo ir sėkmės tarnyboje. Naujieji karininkai sako, kad mokslai karo akademijoje pareikalavo ištvermės, bet parengė psichologiškai, išugdė patriotiškumą. Pirmi tie metai buvo galbūt ir sunkus, bet buvo verta ir visas sustojimas tikrai šiek tiek tai prailgo, nes reikalavo daug jėgų ir tikrai daug pastangų visokių, bet labai džiaugiuosi ir manau, kad viskas yra atpirkta. Toliau jau mes esame visi paskirti, jau žinom savo tarnybų vietas, darbo vietas, tai aš bent jau būtent tarnausiu Vilniuje judėjimo kontrolės centre. Tikrai niekada nebuvo tikslas gaut kardo, ta prasme, tai, kad aš mokiaus ir dariau kiek maksimaliai galėjau, tai orientavausi į rezultatą, o galų gale tiesiog tas rezultatas virto to kardu. Tai kokį paskyrimą? Aš tarnausiu povandeninių veiksmų komandoje Klaipėdoje. Ovidijus Kuzminas, pirmasis karo akademijos auklėtinis, baigęs studijas Lietuvos aukštoje jūreivystės mokykloje Klaipėdoje. Dauguma naujų karininkų įgijo pėstininkų būrio vado kvalifikaciją ir bakalauro kvalifikacinį laipsnį. Du kariūnai studijavo pagal bendrą karo akademijos ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto Antano Gustaičio aviacijos instituto programą.